Tai manau, išvažiuoju su visai nauja gyvybinė energija, su naujais pojaučiais savo kūno, naujais atradimais savo širdyje ir manau, naujų visai kitų kelių link dvasios, link kažko kito, kažko gilaus. Kažko to, ko negali kartais žodžiais nupasakoti. Tai tikrai buvo kelionė į save, kelionė sau, naujų atradimų, bei senų paleidimų, įvairių programų, įvairių senų išgyventų emocijų, atlaisvinimo savyje. Manau, kad čia tikrai tokios tikros pakopos, ten yra pakopa, kurią turime visos praeiti, kad iš vis suprasti, kas čia yra kelionė į save. Ir gal man ta pirma pakopa buvo sunkesnė. Čia aš jau atvažiavau visai kitaip pasiruošusi. Praėjo tikrai pakankamai laiko, kad savyje suprasti, atrasti kai ką ir jau čia naujai atlaisvinti, išgyventi, suprasti, priimti visai kitaip. Tikrai visom labai linkiu turėti galimybę pasidaryti savo tokią dovaną arba gauti tokią dovaną.